karas toks, kad realiai taškas yra taškas. Yra pergalė, yra tai svarbiausia ir aš manau, žiūrint ten, ar gražiai, negražiai žaidėm, yra pergalė. Buvo, aišku, visokių dalykų. Pradžiai ir sakau, manau, pradžią turėjom dar sėkmingiau sužaist, paskui leidom pramesdami iš pokrepšių Kėdainiam, kaip sakant, atsigauti ir jie pamatė, įsimėti. Buvo sunku pradžioje, bet sakau, eilinės varžybas mes kažkiek tai džiugina tas, kad atlaušėm tuos taškus arba pralošėm daug, kaip Šiauliuose 24 išmėtom, arba kokie kaip prieš buvo Dzūkija 17 atlošėm. Čia sakau, mūsų aišku, visiems aišku, mūsų tas žaidimas labai priklauso nuo, kai mes pataikysim iš toli, nes visi su mumi, visos komandos, beveik be išimties, galima sakyti, gal ten grandai tie daugiau, bet visos kitos komandos prieš mumi taiko tą pačią sistemą. 1-5 keičiasi ir duoda mūsų dideliem duoda iš pokrepšio atakuoto, kaip sakant, ne visą laiką gaunasi ten iš pokrepšio, taip švelniai pasakius. Tai va, ir jeigu mūsų mažiukai, likdami su dideliais, užtaiko tuos metimus, matote, persilaužimas buvo Gecevičiaus, tie Malkomo, tie tritaškai, kurie jie irgi po 2 taškus rinko, mes po 3 ir mes taip susirinkom tuos 5 taškelius. Ir galėtas buvo dalykas, nu, sprendėsi jau. Ten toks, kaip sakant, sėkmės dalykas, kai 4 taškai būna viską. Tai. Malkomas Grantas galima skaityti? Aš manau, jūs matot, kas yra. Jis žaidžia tą žaidimą, jis individualiai yra tikrai, aš manau, viens ant vienų stipriausias iš mūsų žaidėjas, mes tokio neturėjom ir mums kažkiek lengvina už tai, jis pataiko iš toli, kad šitą, kai jie keičiasi. Ir Šiauliuose jis ten buvo, taip tikrai ir tos pataikymas jo geras, jis stabdo baudas, pataiko, nu gal kažkokio dar tokio susižaidimo, nėra tokio visų tų derinių, kaip sakant, vadovavom, bet jis mums labai padeda. Čia nėra ką šnekėti. Varžovai, viena iš prašiausių lygoje metančių iš 3 taškų zonos komandų šiam pataikė gerai. Rizikavote gynybą, galbūt kai kuriuose situacijose? Suprantat, pradžioj, kaip sakyt, nu, mes net neakcentavom taip jų tritaškių, bet ypač akcentavom jų būdų amerikiečius, kurie daug metą ir mes taip šnekėjom, kad daugiau jiems leis žaisti į kairę pusę ir, kaip sakant, duot geriau iš vidutinio mes arba verštis. Ir aš manau, tai pasiteisino, kai mes verždavosi, jie daug kamalių prarado, aš nežinau, kiek aš ten nežiūrėjau, bet tikrai jie ten sukišo po 8 ar 9 kamalius. Per abudu jie prarado, tai kažkiek pasiteisino, aš manau, tie dalykai, kad kažkiek. Žaidėjai nusiteikimų turbūt šiandien esate tikrai parengintis. Kol? Aš jums pasakysiu, visą laiką žaidėjai taip atrodo išeina nusiteikę. Bet, sakau, tas yra dalykas, susikaupimas yra, nusteikimas yra vienas dalykas, susikaupimas yra. Šiandien mes jūs matėt, kiek mes pradžioj prametėm iš pokrepšių, gal 6 metimus, bet nu, tokius, kur, kaip sakant, žinot, nu, iš vis be jokio. Tai, žinot, vis tiek 1-2 prameti, tu iškenti, 3-4 jau nervai ima, o kai 5-6 ir tie metimai, gal jei nesumėluosiu, buvo per kokias 3 minutės iš eilės. Nu, tai ir nereaguoti tokius dalykus, nu, aš nežinau, nu, gali durnių apsimest, kaip sakant, ir nereaguoti, nusisukti, nu, bet tai vis tiek, nu, aš manau, kaip aišku, žaidėjai sako, mes juk nespecialiai viską, nu, bet tai yra žmonės profesionalai, aišku, būna visko, bet aš 6 pramesti iš pokrepšio, iš vis be jokio yra daug tikrai. Ta dabartinė padėtis turnyrinė lentelė, kiek yra gera, kiek ją norėtumėt taisyti? Tai norėtum taisyti, tai visi norėtų kilti, aš galvoju dabar tik įdomiau, dabar aš manau, kiek vakar po pralaimėjimo Utena turiu 10 taškų, mes 9, o man 8, man atrodo, šitai Dzūkijoje, ne, tai kitas turas yra taip, kad mes žaidžiam su Lietuvos rytu, jie su Pasvaliu išvykoj ir po to 29 dieną, 9, man atrodo, kiek ten, ar kelintą, gal, nežinau, ten kažkur mes žaidžiam su Utena. Nu, ir va čia tas mačas labai bus įdomus. Aš manau, kaip be būtų prieš rytą, tikrai bus sunkiau žaisti. Nes, nu,
Aš manau, čia ir yra va, tas visas dalykas, kad tad dėl šeštos aš pakilti į penktą vietą, manau, labai sunku. Bus, yra Pasvalys, kuris turi, man atrodo, 14, aš pergaliu, aš manau, tai įmanoma. Viskas įmanoma, reikia du kartus laimėti prieš Pasvalyčių koinamį, sumažyti. Aš manau, mes ką, žaisim, mes nieko neprarandam. Nori, visi supranta, kad nori visi kaip bebūtų išvengti Lietuvos ryto ir Žalgirio. O paskui, kaip ten žinot, da netgi yra galimybė pasistiprinti, nes dabar yra ta situacija, kad mes va šitus visus mėnesius rizikavom, bet ta rizika gal tik tai būtume išiauliuose, kur tikrai galėjom laimėti, būtum laimėję, tai būtų, bet visumoje mes išlaikėm tą, ką mes panašiai be papildymų. Tai gal sutaupėm pinigų, gal manau kažkokį, kad mums reikia vieno žaidėjo, tai jeigu mes norim, kaip sakant, kautis su kitais žmonėjim apylygiai, mums reikia būtinai vieno žaidėjo. Tai čia visiems aišku, kad Arnas Labuckas žaidžia ketvirtoje pozicijoje, o paskui tai išeina Lipkevičius ar šitas Lukas. Tai va. Sveikinu priešininkus. Laimėjo stipresnis, aišku, gaila lygi kova žaist. Bei žaidėjo praktiškai neatsimenu, kiek turbūt kokį 15 minučių yra sunku, grūna viskas polime. Neužpolėm, paprasnėm žaidimą, nesigavo. Sunku, aišku, kai žaidėjo dviejų nėra, tai praktiškai viskas grūna. Gynybo, aišku, nesusitvarkėm su dviem žmonėm, tai Gecevičium ir Grantų buvo tartasi visokių variantų, turėjom kaip juos uždengti, viskas veikia, kol viskas buvo gerai. Po to, kaip nusprendėm taikyti kažkokią tai gynybą jiem asmeniškai, tai nesudirbo paskutinė fazė, kur norėjom išsikeisti pirmą su penktu ir žmogus, jeigu jisai meta iš 8 metrų Gecevičius, tai jisai žinom, kad pataiko, reikia prieiti arčiau, paprasčiausiai iškelt ranką. Geriau tegul apžaidžia vienas prieš vieną. Ir jeigu Gecevičius, jeigu neklystų, 3 kartus apžaidė vienas prieš vieną kažkurios mūsų žaidėjus, ne pats greičiausias būdamas komandoje, vienas prieš vieną be jokios užtvaros, be nieko, tai kažkas sako, paprasčiausiai, nežinau, gal nesusikaupimas tų žaidėjų, gal, aišku, toj galiniai fazėje prie išsikeitimo, tai agresyviau, tarėmės žaisti agresyviau, pasikeitus pirmą su penktu, išeiti agresyviai, stabdyti pirmą, neduotėm atsisuk pamatyti, kur kerta Lavrinovičiai po krepšiu, kad negalėtų jiemi vės kamulio po krepšiu. Tas nesigavo, nes nesužaidėm per agresyviau, nesužaidėm toj fazėj. Esate viena rečiausiai lygoje atlistančių komandų šiandien 18 klaidų sveikinai didelis skaičius, kokios to priežastys? Sunku pasakyti, kokios to priežastys. Nebuvo nei jokios spaudimo, nei nieko. Paprasčiausia, gal momentais Prienai jie irgi nepasižymė agresyvę gynybą, bet momentais jie mus nustebino tokiom agresyviais momentais, kur mūsų žmonės prarasdavo kamuolį. Tiek Zaidas, va, matau, prarado 4 kamuolius, jeigu neklystu. Jo, 4 prarado kamuolius, Parkeris kaip ir Parkeris, tai gynėjas žaidžia 25 minutės su kamuoliu, tai 4 klaidos nėra daug, aišku, per daug 18, per daug. Nepaisant tų 4 Zaido klaidų, pasirodymas turbūt labai geras. Viskas tvarkoj polime, su juo viskas gerai. Aišku, nebuvo keitimo jam. Paprasčiausia, galia žmogus atžaidęs 31 minutę, jo laikas yra, skaitau, tarp 20-25 minučių aikštelėje. Tai va tuo metu galia, kaip reikėjo kažkam įmesti grepšį, gal jo ir pritruko. Jeigu būtų buvęs keitimas, jam būtų palisėjęs žmogus kažkiek daugiau laiko, gal būtų likę daugiau jėgų galia. 30-45% pataikymas. Varžovai leido mesti ar kokios? Ne, paprasčiausia, aš skaitau, kad pagerėjęs mūsų pataikymas paskutiniu metu. Visą sezono pirmąją pusę ir į antrą pusę buvom paskutiniai lygoje pagal procentus. Dabar jau turbūt ne pirmos kokios, sunku pasakyti. Kelinti mes esam, dabar aš net nežiūrėjau, bet tas mūsų pataikymas pagerėjęs, skaitau, kažkiek yra. Haraldui, sakykime, koks vaidmuo numatytas sezono pabaigoje? Vaidmuo numatytas, pirmas dalykas, tai rotacija treniruočių metu. Antras dalykas, aišku, jisai atėjęs iš NKL į aukštesnį lygį, jam turėtų būti didelė motivacija būti šį čia ir žmogus. Aišku, jisai dar nežino mūsų sistemos, nežino, kuo mes kvepuojam. Sunku jį įterpti žaidimą ypatingai tokios rungtynėse, kur sprendžiasi viskas praktiškai.
gavo savo šansą, neimėte porą metimų, nenorėjau paprasčiausiai daugiau rizikuoti. Ateityje jis turėjo šansą, aišku, be kalbų. Ta dabartinė padėtis turnyrinėje lentelėje neramina? Aišku, neramina. Aišku, neramina. Priešininkai bėga nuo mūsų, o tie, kurie buvo už mūsų, aplenkė mus. Kiekvienas varžybos eisim kaip į paskutinės, reikia pirmiausia, nieks nedavonos tų dovanų, reikia patiem apsilošti, ką įmanoma apsilošti ir nustebinti tą, ką neįmanoma apsilošti. Dar 11 rungtynių liko, klausimas atviras, planai lieka tie patys, arba nelikt paskutiniam, arba papult į play-offus. Aišku, papult į play-offus yra kuo toliau, to sunkiau, praktiškai iš 11 rungtynių mums reikia laimėti minimum. Prieš, jeigu įmant 8 vietą, minimum 5 ir kad kiti nieko nelaimėtų. Viskas įmanoma teoriškai, nepasiduosim iki galo.